Jūsų pirmo atvykimas į Šiaurės Airiją, kaip jums Šiaurės Airija ar buvęs prieš tai, kaip komandos dabar būsinai po kelionės? Nu, teko žaisti pirmos oficialios Lietuvos rinktinės rungtynės, nacionalinės rinktinės buvo 93 metais su Belfaste, čia tam pačiam mieste su Šiaurės Airija, gana sėkmingai 2-2 sužaidėm, tai prasidėjo mūsų Lietuvos futbolas nuo to. Tai o šiaip kelionė viskas gerai, viskas sklandžiai vyko, viskas punktualiai ir turime sąlygas treniruotis dar dieną anksčiau, taip kad viskas tas labai svarbu, nes žolės aikštės Lietuvoje neturime, tai manau, kad tai mums išeitis. Trenerius, pirma, komandoje yra netektis, neturim dabar ir Girdvainio, neturim Baravyko, Mikoliūno. Kodėl jų nėra, kokios priežastys, kad jų dabar nėra rinktinėje? Slivka, tas pats klausimas, Utkus, tas pats tie pas traumos ir dėja sezono galas, ir, arba sakykime, Europoje įpusėja sezonas ir žaidėjai patiria traumas, yra natūralu, tai futbolo dalis. Idėja mums labai neskausminga, nes, kaip ir minėjom, neturime tokį didelį pasirinkimą, kad galėtume kažkaip tai kompensuoti, bet privalom kompensuoti ir tos netektys yra tikrai skaudžios mums, bet aš manau, kad tie 18 žaidėjų, kurie atvykė, plus 4 vartininkai, jie pasiruošė rungtynėms ir jie tikrai sakykime, kovos ir atiduos viską, kad pasiektume tam tikrą pozityvų rezultatą. Treneri, tos netektis kiek gali taktiškai įtakoti mūsų žaidimą prieš Šiaurės Airius? Yra, sakau, truputį galvos skausmų, nes, sakykime, kai kurie žaidėjai tikrai yra, jau buvo ir kaip ir tikrai pagrindų žaidėjai ir jie buvo mūsų schemoje, bet tai manau, kad tai bus, aišku, nelengva pakeisti, bet aš manau, kad tie žaidėjai, kurie išeis penktadienį į aikštę, jie tikrai kompensuos tą netektis. Tai ir mūsų stiprybės, žiūrint prie Šiaurės Airius, yra kokios? Aš manau, kad mes, aišku, nustebinom jos Vilnių, nustebinom, nes tikėjom mūsų tokio pasipriešinimo. Rezultatas, aišku, labai skaudus, bet jisai tikrai neteisingas, bet šiaip tai sakykime, turime kažkokį jau pagavom savo kaip ir stilių lengvą ir manau, kad žaidėjai tą suprato, kad tik galima ne tik tai vien gintis ir nebūtinai gintis, galima ir puolant kažką pasiekti, taip kad tokių yra žaidinių momentų, kurie tenkina, aš manau, kad tai mūsų bus kaip ir komandos braižas ir tas žaidėjai tą suprato ir manau, kad jaučiu malonumą tą pasiekdami, sakykime, daugiau momentais atakuojant į futbolą rodo, taip kad yra tai teisingas momentas. O šiaip komanda per antrą, sakykime, tą rinktinių langą parodė, kad ir fiziškai gali atlaikyti. Tai tas keletas, dvi, tris rungtynės, taip kad manau, tas labai svarbu, ypač fizinis stovis kai kurių žaidėjų tenkina, kai kurie žiūrėsime, nes kol kas dar nepamatėm iki galo, bet treniravomės dirbtinės aikštės, yra du skirtingi dalykai, dirbtinė aikštė ir žolė, taip kad žiūrėsime koks stovis, šiandien rytoj turime dar 2 dienas ir laukia dvikova. Treneri, na, kad dabar su gynėjais realiai yra didžiausias galvos skausmas, turbūt jums, kaip planuojat spręsti šitą problemą? Turim jau planą, turim žaidėjų, jau galvoja, dar yra 2 treniruotės, aišku, tikėsimės, kad nebus jokių netekčių, nes užtektinai jų turime ir taip yra galvos skausmas, didelis galvos skausmas, bet turim išėti iš tos išeities, kurią turime ir jau galvoje sudėtis yra ir tikėsimės, kad per tas 2 dienas niekas nesitiks.